Na, treneri, po pastarų rungtynių su Žalgiriu šios rungtynės turėjo pridėti daugiau pozityvumo, kalbant apie jūsų komandos pasirodymą, kokios jūsų mintys po rungtynių? Jo, šiek tiek biškį geriau atrodėm, bet vėlgi, matai, kai atsiranda įtampa, vėl toks pasimetimas ir gale varžybų, aš jiems vyrams sakiau, su Žalgiriu nekovojom visai, šiandien kovojom 38 minutės. Nu, gerai, nepasisekė, neįmetėm iš pakrepšio, grįžom į gynybą, subaudavo metų baudas, kamuolį pasiima. Vėl mes įsimetinėjom, mes padarom klaidą. Nu, tokio nebuvo, vėl tų 2 minučių kovos pritrūko. Bet šiaip yra gerų dalykų. Vėlgi esam tikrai jauna komanda ir daug kam reikia dar apsišlifuoti tam aukštesniam lygiai, susitvarkyti su psichologija. Ir daug metimų prametėm laisvų iš pakrepšio, taigi vėlgi rodo, kad žaidėjai jaučia didžiulį spaudimą. Ir o šiaip, nu,